Tavo būsena manifestaun viskon tavo gyvenime. Absoliučiai viskon tavo gyvenime. Tai jeigu dabar tu patiri stresą, pritrauksi dar daugiau stresą. Nes stresas yra unikalus dažnis, specifinė vibracija, kad vibruojant to specifiniaus dažniaus, kad susilygiant su situacijom, žmonėmis, galimybėm kažkokiom, kas viskas turi tom patį vien tik dalelį, kad priklauso streso, tom patį dažniaus dalelį. Ir tu pritrauksi tom patį, kaip magnets, kon tu vibrauji. Tu esi magnets, kad gali pakeisti savo magnetizmą, galim sakyti, skaičiukus kokius nors. O vienas skaičiuks reiškia meilį, o antras skaičiuks reiškia pinigą, trečias skaičiuks reiškia laimį kokį nors, ne? Čia labai supaprastinta. Bet taip veik. Ir kaip tu pakeiti būtent specifinį skaičiuką, ton dažnį, ton savo vibracijai, tu pritrauks tam tikrus dalykus į savo gyvenimą. Jeigu tu patiri depresiją, tu patiri kažkokį skausmą, esi auka, tu pritrauksi dar to pačio. Bet kam esmė? Kodėl mes kartais jautamės taip? Kodėl mes jautam tą stresą? Kodėl mes jautam tas depresijas, ne? Mes norim gerai jaustis. Kodėl taip ir? O todėl, nes jeigu kalbam apie stresą ir kalbam apie depresiją, depresija yra, kai tu fokusuojas į praeitį, kai tu stringi praeitį, tu būni įsizoninis, tu kažkom galvoji, eini per gyvenimą, bet tu nebūni čia ir dabar. Tu būni praeitį, tu galvoji apie praeitį, tu įstringi praeitį, tu dar daugiau galvoji, tu dar emocinėlesnis jauties, dar daugiau lendi emocijas, dar daugiau lendi į negatyvą ir lendi, kuo daugiau galvosi apie praeitį, kuo daugiau įstriks praeitį, tuo daugiau tos depresijas ir patyrisi. Iš kur stresas gaunas, iš kur nerimas gaunas. Gaunas iš ateitis, plana, kažkokį dalyką darėms kažko, suplanavėms, kad čia to vykti, bet jeigu taip nevyks, tada bus taip ir mūsų ego išėjant nesąmonį daryti. Bet kam ir smagiausias dalykas ir, kad tavo ego, ons nebuvo sukurts žinoti, kaip dalyką įvyks ir suplanauti, kaip dalyką įvyks. Čia ir tas pats, kaip įsivaizduok tavo ego ir kaip nardi makinė. Tu narda, ne? Ir tu sakai dabar ego, savo ego tai makiniam, davai, rūdi, kur man plauk, tam, ten plauk, ten plauk. Kas atsitiks? Tai jakinė, tos tokį spaudėjimą, kas atsitiks, anie sulūž, anie suskels. Tas pats ir mūsų ego, ons nėra sukurts daryti ir suplanauti ir žinoti, ką dalyką įvyks. Mes atėjom čia būti čia ir dabar. Kai tu būni čia ir dabar, tu patiri džiaugsmą, tu patiri meilį ir tu leidi savo tekėti su 120% pasitikėjimu savo aukštesnioje aš. Nes ons yra, arba ans netar lytėjus, bet ans žena kiekvieną tą kėlį, kiekvieną kelėlį, kur būtent reik tau eit, kad tu patirtum daugiausiai meilės, kad tu patirtum daugiausiai gausos, kad tu patirtum viskon, ko tu atėjai čia patirti. Kas yra meilė ir džiaugsmas, o ne skausmas.